I'm so sorry. I failed you. You trusted me. And I failed you. Kada moteris tampa moterim? Kokia tikimybė iš karto susirasti darbą sėkmingo mokslo? Pas mane viskas sukasi aplink moteris. Pasaulis sukasi aplink moteris, todėl rūpinkitės jomis. Nemėgstu tokių klausimų. Ko nori moteris? Papasakok, ko tu vertiesi. Kuo aš verčiuosi, iš tikrųjų daug ką veikiu. Galbūt viską po truputį. Šiandien gal esu ir netgi tokio, sakykime, kryžkelį, kur noriu kai ką keisti, kai ką tobulinti. Bet iš esmės iš savo specialybės aš esu farmacininkas, farmacijos magistras. Bet labai myliu žmonės, ypač moteris. Dėl to verčiuosi tokiais dalykais, kurie labai yra moteriški. Pas mane viskas sukasi aplink moteris. Tai sportas, mityba, na, savo sportą aš vadinu ne aerobiką, ne kažkokiu tai užsiėmimu, o jokais vadinu savo sektą, tai pas mus, bet tiesiog yra netgi šeima, braškių šeima pas mane yra taip. Ir dar vienas užsiėmimas, kuris tiesiog jau labiau galbūt yra prie verslo, nes mes kalbame apie pirkimus, pardavimus, tai yra batai, kas ir vėl labai moteriška. Ir labai artima. Na, jūs tik su Nastė ir susipažinote. Taip, mes būtent ar tai ir susipažinom, o nu, po to įdomu buvo bendra. Klausyko, pasakok, man smalsu. Farmacininkas nuo, sakykime, ten daktaro dar kažko skiriasi, kuo būtent mokslai. Tarsi, ten kažkas yra iš pat pradžių, iš karto skiriasi farmacininkas ir gytos, ar iš pat pradžių kažkas bendro ir po to atšaka kažkokia tai. Skiriasi labai, aš sakyčiau, skiriasi netgi tikriausiai žmonės, bent jau mano laikais, kai mes stojom pagal balą, ne pagal, kaip dabar biškį pakeitė, ne pagal... O kaip dabar? Man atrodo, aš pinigus darom. Jeigu norite stoti, kokie pinigus? Jau, balas nėra toksai aukštas, kaip buvo mano laikais, nes aš labai... Tikrai ir gerai mokiausi, ir gerai viską išlaikiau, ir įstojau beveik paskutinę. Tai konkursas yra tikrai labai aukštas ir mokosi tikrai labai protingi žmonės, nes nepaslaptis, kad chemija yra pakankamai sudėtinga, o chemijos mes turėjom 6 skirtingas kiekvienais metais, mokosi 5 metus. 6 skirtingos chemijos? Jo. Ir kiekvienais metais nauja, galima sakyti. Nu, pavyzdžiui, biochemija? Jo, farmacinė chemija, pramoninė. Aš jau žinok, nepamenu. Supratau. Tai va, iš tikrųjų skiriasi nuo daktaro daug, daktaras gydytojai labiau supranta tikrai kūną, ligas, gilinasi, jų žinios yra kur kas platesnės apie žmogų, tikrai yra taip, bet farmacininkas labiau specializuojasi ties pačia tą chemiją. Ir būtent tas ir dalykas atveria akis į tam tikrus tiesiog ir tą patį maistą, nes tu žiūri jau ne kaip į maistą, o kaip cheminės medžiagas, kurias tau duoda vienas ir kitas produktas. Tai mes labai esam smulkmeniški farmacininkai, labai esam, turėtume būti tvarkingi, ko nepasakysi apie save. Tai vat. Ką realiai turi ką turi mokėti, sakykime, farmacininkas? Mokėti mes turim daug. Ir kaip būtų gaila dabar šiais laikais tą farmacinę trupučiuką yra kitokia, negu kažkada seniai. Link verslo dabar nuėjo į tą pusę? Link verslo ir, nu, aš sakyčiau, nėra tas romantikos, tas tikros farmacijos. Ir kai tu mokaisi, dėstytojai ir aplinka labai tave skatina būti paslaugiu, būtent teikti tą farmacinę paslaugą, kas tai yra. Tai nėra pardavinėti ar netgi patarti kokį vaistą vartoti. Tai yra padaryti taip, kad žmogus iš vis vaistų nevartotų. Patarti, kaip jam ar valgyti, ar kaip elgtis, rimtai, kaip jis pasisiektų. Taip. Čia mokslas. Nu, ta prasme, besimokinant, jūs to mokėt. Tai yra farmacinė paslauga. Tai yra daugiau negu pardavimas. Tu gali ateiti į vaistinę ir sakyti, man skauda skrandį, kaip man dabar, nežinau, valgyti ar ko nedaryti, kad man nereikėtų pirkti vaistų ir aš tiesiog jausčiausi sveikai ir mes jums atsakysim. Kitas dalykas tikrai yra ir pačios vaistinės reklamuoja, kad yra ir svorio kontrolė, ir astmos kontrolė, ir gali, jeigu blogai jautiesi, tai pamatuoti tą patį spaudimą, temperatūrą,
Tiesiog kreiptis, kai tau reikia, nes pas gydytoją pakliūti kartais yra tikrai sudėtinga, tuomet esame mes. Kai kurie bijo eiti pas gydytojus, kiti tingi, kiti tikrai neturi laiko. Tai pirmas žmogus, pas kurį kreipiasi, dažniausiai yra vaistininkas. Ir tuomet mes ateikiam tą paslaugą farmacinę, kai tu ne tik tai paduodi dėžutę ir sprendi problemą per tabletę ar dar kažką, bet gali suteikti kur kas daugiau informacijos. Apie tokius dalykus gal ir patys žinot, bet gal reikia priminti. Tai aš manau, kad tai yra labai svarbu. O ypač senais laikais, kai vaistai buvo gaminami asmeniškai tau su tam tikrais niuansais, tai buvo tos romantikos. Mokytis yra be galo įdomu, kadangi visą laiką, sakykime, darai eksperimentus. Na, jeigu taip pat romantiškai papasakai, ne, tu kažką visą laiką tikrini, bandai. Paskaitas yra, bet daugiau yra laboratorinių darbų, kas irgi yra labai įdomu. Tai ligoninėse, tai laboratorijoje. Dabar iš vis yra naujas paslaugas farmacininkam. Aš dar mokiausi senam. Čia Vilniuje mokysi tu? Ne. Kaune? Jau yra Vilniuje, bet neseniai atsirado, man atrodo, prieš 3 gal metus. Rekomenduotum šiaip, pat, pavyzdžiui, jaunuoliams mokytis savo farmacininką, galbūt ar ne? Patys mokslas, sakau, yra tikrai labai įdomus. Tai yra, kur kas man atrodo įdomiau, nes aš galvoju, ar advokatų ar farmacininkų, šis labai skirtingi dalykai, tai manau, kad teisės mokslai būtų nuobodus. Patys iš savęs, nes tu sėdi, skaitai, rašai, mokaisi, kvali tik tai. O farmacija, tu gali viską pačiupinėti, pavostyti, paragauti, padaryti, su tais pačiais žmonėmis bendrauti, taip toliau. Tai yra kur kas įdomiau. Pats darai, tu moki daryti ir tabletę, ir žvakutę, ir visą kitą. Tai yra tikrai labai wow. Kitas dalykas, ką tu po tos tais mokslai veiksi, ne? Dauguma farmacininkų, kas yra labai faini, tai kad tu gali, turi labai platų spektrą galimybių. Jeigu tu esi mokytojas, tu esi tik mokytojas. Jeigu tu esi, nežinau, vyrėjas, tu gali tik virti, ne? Grubiai tariant. Farmacininkas gali veikti labai daug ką. Tai ta pati vaistinė, ta pati gamyba, tas pats marketingas, pardavimai, vaistų atstovai, kontrolė vaistų, tiekimas, randimas, daug galimybių, iš tikrųjų yra labai daug ir labai skirtingi darbai. Pradant nuo to ir vėl, kad bendrauji tiesiogiai su klientais, pradant nuo to, kad lankai, nežinau, gydytojus, kas yra ir vėl kitoks visai darbas pagal pobūdį, iki tokio, kad tu realiai sėdi prie kompo ir tvarkai dokumentus kaip ofisinis darbuotojas. Tai... Bet tam, kad tvarkai dokumentus, visiems reikalingas išsilavinimas. Taip, nes tai yra specifinis darbas, ko tu turi išmanyti teisę pačią. Apie vaistus, apie jų tikimą, apie tam tikrus dalykus, kuriuos galime, negalime, taip toliau, nes tai yra labai reglamentuota veikla. Licencijos yra tam tikrus ir nu, tikrai reikalingas farmacinis būtent ir išsilavinimas ir suvokimas pačio aspekto, nu, visais aspektais. Užbaigus bent bakalaurą, aš jau nekalbu apie magistrą. Yra, galbūt, bet jis neapsimoka. Supratau, aš jau eiti iš karto. Ja, Kaune yra studijas iš karto farmacijos magistro. 6 ar 7? 5. Penki metai. Kokia tikimybė aš kartu susirasti darbą sėkmingo mokslo? Labai gera. Ta prasme, tapti vaistininku galima paprastai, net nebaigus mokslo, ne vaistininku, bet padėjėjo, ne konsultantų, kuris mokosi, bet jau yra galimybė ne tik tai atlikti praktiką, bet ir įsidarbinti ir gauti kažkokias pirmas pajamas ir praktikos iš karto. Ne. O jau kiti dalykai, kažkokias įmonės, rimtesnės, aišku, sunkiau yra pakliūti kaip visur, bet įmanoma. Šitoje srityje vaistininkų nėra tiek daug Lietuvoje, vaistinės pastovė atsidaro, vis atsidaro naujos ir tikrai jie yra, ta profesija yra reikalinga. Kitas dalykas, ar tu nori būti vaistininku, ar nori daryti kažką daugiau. Bet darbas toks, kaip ir sakykime, baltas, nieko nekrauni, fiziškai nieko nedirbi, tik tai išmanai savo dalyką. Patari žmonėms kažką parduoti ir viskas, tai teoriškai. Man atrodo, kad visai neblogai skamba šitas darbas. Viskas priklauso, man atrodo, nuo asmenybės. Yra žmonių, kurie tikrai mėgsta tą ramų darbą, kur tu konsultuoji, atlieki. Vaistininko darbas tai ne tik tai konsultavimas, yra tam tikri dalykai, kurie yra už kadro, sakykime, ne? Tai tu turi stebėti visą laiką vaistų, ten serijas, datas, galiojimus. Kruopštus toks savo. Labai kruopštus, labai yra daug dokumentacijos, kurie tu privalai tiesiog pildyti, sekti temperatūras ir taip toliau ir taip toliau. Tai tikrai yra ką veikti. Ir tai tinka tikrai tokiam kruopštiems žmonėm, tiksliems, kurie mėgsta tą tvarką, mėgsta ten, žinai, dėžutės gražiai padėlioti.
Bet jis neturi, neduoda tau galimybės, nei saviraiškai, nes tu negali netgi rekomenduoti labai daug ten, žinai, girdėjau kažką, kad galbūt jums suveiks. Mhm. Yra tiesiog rekomenduoja tą, kas yra patikrinta, už ko stovi tyrimai. Negali čia improvizuoti ar pasiūlyti, ar užjausti kažkaip klientą. Tiesiog bet tokiais būdais tu turi tiesiog dirbti tikslo konkretų darbą. Nu, visi turbūt mes esame girdėję tos bairius, kad, sakykime, daktarai dažniausiai išrašo ant lapuko būtent tos pačios veikliosios medžiagos kažkokia tai vaistą, už kurį jam prieš tai, už tai sumoka, ten procentą kažkokį gauna ir taip toliau. Nemanau, kad sumoka. Bet kažkaip paskatinimai, sakykime, taip. Paskatinimai informacijos srityje tikrai yra, tarsi neslėpsiu to, bet jie yra labai skirtingi. Tikrai ne pinigai, tikrai ne kelionės, kaip kas nors ten galvoja, kažkokie tokie wow dalykai. Aš manau, kad atstovo darbas yra reikalingas ir farmacininkui, ir gydytojui. Nes jeigu sužeisite vaistinę ir tiesiog sekundėliai, va, apsižiūrėkite aplinkui, kiek yra dėžučių skirtingų, aš nežinau, 7000 prekių skirtingų. Ir grubiai tariant, paimkime vaistus kosulį. Kiek jų yra. Jau tu pats žinai, nežinau, 10 tikriausiai galėtų išvardinti. Aš žinau dar labiau ir kai tiesiog yra eilė žmonių ir ateina žmogus patarkit kažką, atsisuki į lentyną, kur yra dešimtis. Galbūt netgi ta pati veikliojo medžiaga, tik firmos skirtingos, kažkas niuansai skiriasi. Nu, kaip tu greitai ką paduosi? Tam reikalingas atstovas, kad jis atšviežintų tavo žinias ir palygintų vieną vaistą su kitu. Ir jeigu tas atstovas, kuris ateina, jis tau atrodo patikimas, pateikia kažkokius protingus, patingas išvadas, tai aišku, pirma, kad tu prisiminsi, tai jo vaistą. Ir galbūt tai nėra blogai. Kai mes kalbam apie einamus dalykus, tai jo, čia daug yra ir automato, daug yra kažkokios gal intuicijos, nes vienam siūlai kažką vieną, kažką kitą, nematant to rezultato tyrimų, pavyzdžiui. O kiti vaistukai, kurie rečiau yra prašomi, retesnės kažkokios lygos, tai atidarius tą stalčių ir matai, tris panašius ir realiai jie panašus ir jeigu vienu žodžiu pasakyti, tai visi nuo to paties, tai buvo, ką čia dar. O tada prisimeni, kad vienas, pavyzdžiui, turi mažiau šalutinių, kitas tam veikia greičiau, trečias tirsta greičiau ir tada yra aišku. O tam reikalingas yra atstovo darbas. Ir taip pat gydytojai, manau, kai dabar užplūdo žmonės ir ką čia greitai prisimeni, to, ką pats tiki, nesiūlysi kiekvienam kito vaisto. Siūlai tai, kuo tiki, kas tau atrodo naudinga. Nemačiau per visą savo gyvenimą nei vieno vaistininko, kuris siūlytų tik tai, kas jam reikia, bet nesižvelgiant į žmogų, į problemą, nes jam reikia. Bet vaistas gydo, ar jisai tik tai pašalina skausmą, sakykime, kažkokius tai žydinius? Priklausomai koks. Aš manau taip. Aš pati nevartoju daug vaistų ir tikrai ten ir vaikui savo neduodu kas kartą antibiotiko, bet jie yra reikalingi ir yra tokia sąvoka, kad tu turi pagalvoti, kas yra blogiau. Ar, pavyzdžiui, suvalgyti tą dar vieną tabletę ir pakenkti kažkiek kepenim, ar tas, nežinau, stiprus skausmas, kai tu negali nieko jau daryti ir tiesiog reikia jų malšinti. Bet visur turi būti protas, visur turi būti atitaikymas į situaciją. Ir jeigu yra galimybė kažkaip pasveikti kitaip, visada prašom, tikrai yra būdų N. Ir vėl priklausomai nuo lygos. Kartais ta, kažkoks, nežinau, labai daug šaltinių poveikių turintis vaistas yra tikrai protingesnis pasirinkimas, negu jo nevartojimas. Mane visada kankina vienas klausimas ir aš niekaip ten, sakykim, per to savo 30 metų neišsiaiškinu, nes vis vien pas mane greitai nervai neišlaiko ir aš puolu gerti tabletę ir viskas. Ką daryti su skaudančiu galvu? Pakaušiu, pavyzdžiui, skaudu. Reikia surasti priežastį, kodėl. Kaip tai padaryti? Stebėti save. Aš manau, kad tai yra vienas iš svarbiausių dalykų. Galbūt ne toks jau profesionalus farmacinis, bet tikrai stebėti save. Nu, ko tau skauda galva? Nu, įtampos, nu, nemigos, galbūt per mažai vandens gėrė, nes vanduo yra dehidratacija pirmas, kas būna, skauda galva. Taip. Tai tiesiog pastebėti, kažką padaryti kitaip. Bet jeigu tau dabar skauda galva ir mums reikia va, dabar filmuotis, tai tas vaistas galbūt ir yra reikalingas, kad tu galėtum laisvai jaustis, atlikti savo darbą ir taip toliau. Ir vėl kokiais kiekiais, kaip dažnai, ką aš darau, kava, šaltas dušas, galvos masažas,
grynas oras, vanduo ir tiesiog tikrai padeda. Bet jeigu tau bus migrena, tai vargu ar padės. Nu, migrena iš vis keistas dalykas. Turbūt niekam nepalinkėtum migrenos, nes mano mačiutė patirtis sako, kad tai yra tiesiog va, kažkas netikėtina. Bet gali ją paguosti. Migrena serga tik protingi žmonės. A ne? Čia moksliniais tyrimais yra įrodyta? Nu, taip sakė vienas gydytojas, aš kažkaip linkusi tikėti, kadangi kuo daugiau kalbuoju, tuo daugiau galvos kalbuoju, ne? Iš tikrųjų, žmonės, kurie, sakykime, nepatiria įtampos, ne, daug nemasto, tai ir tos migrenos tokios neturi. O veiklus žmonės, protiškai veiklus žmonės dažniausiai ir skundžiasi. Aišku, režimas, miegas, valgės ir taip toliau yra be galo svarbus. Ir mes kartais šiuo laiku, šitam gyvenime labai tai nekreipiam dėmesio. Mhm. Nes yra begalė tų pačių vaistų, energetikų, kad tu gali atrodo įsipilti to kūro ir varyti. Negalvojant apie tai, kad senka tavo realios galimybės, tavo reali sveikata ir nu, ilgai taip nevažiuosi. Čia kaip su mašina. Varška kažkas jau gali dar važiuoti, bet reikia gal tiesiog sutvarkyti ir ilgiau džiaugtis. Klausyk, jeigu jau palietai tą temą, pasakyti tą žodį energetikas kažkoks, kadangi tu daug studijavusi chemijos, galima pasakyti, kodėl žmonės iš šono sako, kad energetiniai gėrimai yra blogai, apart cukraus. Koks būtent elementas ten žmonėms to taip nepatinka ir sako, kad jis ten tiesiog vau, kaip kenkia. Jeigu tu kalbėjau apie kažką tokio kaip Red Bull'as... Taip, taip. Nu, pažiūrėkime, visų pirma, tai nėra natūralu. Aš manau, viskas, kas yra pagaminta žmogaus, reikia to vengti. Kiek įmanoma. Ir jeigu tu gali rinktis natūralų dalyką, rinkis natūralų. Tai yra pirmas. Antras, tai yra per didelis dirginimas, labai didelės dozės. Ir kas iš to? Nu, dabar tau reikia išgerti. Ok, tarkim išgersi. Žiūrėkime logiškai, kiek veikia kofeinas. Ne labai mažai, labai trumpai. Būtent, tu pajusi bangą, pajusi energiją, o po to... Kaip tik norėsi dar labiau miegoti, širdis plaka, tu esi dirglus, neramus, užmygti tu negali, bet aktyviai veikti irgi negali. Ir ką daro dažniausiai visi tie energetikai, arba ten kažkokie vitaminai protui, kurie platina kraujagysles, žada tau geresnį kraujotaką, viešesnį tą darbą. Tai jeigu viskas vyksta greičiau, tai viskas vyksta greičiau. Jeigu tu stresuoji, tai tu ir stresuoji greičiau. Labiau, stipriau, ne? Tai ar tau to reikia? Taip pat kaip kavos pardu. Kava, pavyzdžiui, yra skanu, man asmeniškai. Kava tai yra ritualas, taip. Kava tai yra kažkas tokio, bet pradės gerai laiką. O Red Bull'as? Dar atrodo blokai. O tave energizuoja kava? Aš tai atsigiriu ir atsigiriu, bet aš jokio antplūdžio energijos nevičiu. Na, aš ko aš ten tokį nižalus tokius geriu, ten vienas šaukštas kavos. Man skanu, aš dėl to. Skanu ir viskas, dėl to, kad jau, dėl to, kad turi poveikį ir tikrai pažadina ir neįsivaizduočiau dienos be kavos tikrai. Kalbant apie energetinius, visi sako, ten yra taurinas. Tai vat, prašau, kaip farmacininkai pasakyti, prašau, kas yra taurinas ir kam jis yra skirtas ir kur taurino yra labai daug mūsų organizme. Kad pagaliau iš šono žmonės išgirstų ir pagalvotų, kad taurinas ir blogis iš vis nieko bendro neturi. Tai nėra blogis. Aš netikiu iš vis samprotą, kad kažkas yra blogis, kažkas yra... Nebent piktnaudžiaujama yra. Kiekvieną dieną ten tie energetiniai. Reikia galvoti, kada. Aš negeriu jų N metų, geriau kada, kai neturėjau žinių. Kai tiesiog galvojau, kad tai yra būdas, kaip save stimuliuoti. Ir vėl pabrėžiu tiesiog bendrai, visi stimuliatoriai, nesvarbu kokie, netgi iš kažkokio super maisto papildų, jie stimuliuoja viską. Jie gali stimuliuoti, pavyzdžiui, vėžinės ląstelės taip pat. Todėl visą laiką varyti save į tokį varau, išspaudžiu viską, tai yra neprotinga. Tai yra trumpam laikui. Ir jeigu jūsų tikslas kažkieno yra užvaryti taip, kad, nežinau, pasiekti tikslą po savaitės, o po to nors ir tvanas, tai vartokit, ką norit, ko jaučiatės geriau. Bet tai yra neprotinga, netikslinga, nežinau. Saugokit save, savo sveikatą, savo tą metabolizmą, tą patį savo protą. Mesgi norim visi gyventi ilgai, laimingai ir kokybiškai. O ne greitai ir tik tai duokit. Tai taurinas, kaip kofeinas panašiai, jis eina ir arbatą, pavyzdžiui. Ne? Taip, tai yra amino rūgštis, atsakant į vos ne už skysčių balansą organizme, yra daug jos, jo yra akies stiklainė ir taip toliau.
Tavrasme, jeigu paprasti mažesni kiekiai, tai tikrai mes ir su maistu gaunam tą taurimą. Tiesiog kažkaip pas mus yra sako, oi, ten yra taurimą. Ir galvoja, kad čia vos ne kofeinas, M kartų blogesnis už tai. Nu ne, čia visiškai nefrimuotis. Priklauso kokiais kiekiais ir kokiam tiek. Kuzik, nu ir užbaigė turbūt visą tą temą apie farmaciją. Man įdomu, paimkim kokius, pavyzdžiui, top 3 arba top 5 vaistus nuo galvos skausmų ir kuo jie tiesiog skiriasi. Ten sakykim, tas pats ibuprofenas, ibumetinas koks nors. Mm-hmm. Citramonas, nošpa, nu ir ką dar dažniausiai vartojame? Padėlinas. Taip, pavyzdžiui, kuo skiriasi? Veiklusios medžiagos skiriasi, ar tik tai įpakavimo ir viskas? Ibumetinas, ibuprofenas, kaip pasakyti, tai yra ta pati veikloja medžiaga, bet skirtingos gali būti įmonės, kurios gamina, gali būti koncentracijos vaistos, stipresnis, silpnesnis ir formų. Tai tarkim, tabletė ir kapsulė. Ne? Kapsulė yra saugesnė mūsų skrandžiai ir kapsulė veikia greičiau, ištirpsta greičiau ir dėl to pasiekia tą skausmų žydinį greičiau. O ko ta pietė yra blogai skrandžiai? Nėra blogai, bet jeigu mes lygiam... Blogiau negu kapsulė. Taip, ta prasme, jinai... Kapsulė yra saugiau. Tabletė, tas suirimo laikas ir vat, labiau dirgina skrandį, ar kas turi padidėjusi tą patį rūgštingumą, arba dažniau skrauda skaudas skrandis, mm-hmm. tada reikėtų rinktis kapsulės. Kita dar forma būna vaistukų, tai yra nutukai. Nautukai ištirpsta jo stiklinė, taip. Dėl to ir vėl veikia greičiau, nereikia laukti, kol jis skrandį pradės tirti. Paracetamolis, citramonas. Taip, paracetamolis tai yra tik tai paracetamolis, tai yra vėl kita veikloja medžiaga. Galbūt, sakykime, pripažinta kaip saugiausia, nes gali vartoti neštukės, jeigu reikia. Vaikai, ne, čia pirmas toks vaistas. Bet ir vėl visi šitie vaistukai, jie turi ir savo pašalinių poveikių. Šalutinių poveikio ir galbūt rinktis, ką man asmeniškai vartoti nuo galvos skausmo, tai reikia to metodų, kad išbandau kelis ir kas man veikia, tas yra gerai. Citramonas tai yra tas pats paracetamolis, tai tik tai pridėtos dar dvi medžiagos, iš kurių viena yra kofeinas, kuris ir vėl veikia pačias kraujagyslės. Dėl to poveikis yra kitoks, jis sustiprina vaistų veikimą. Nošpa? Nu, aš papalaiduojantis spazmus. Gerimas labiau prie skrandžio pilvo skausmo, ne? Kodėl pasakyti dabar esi ant kryžkelio tokio, tai pasme, nežinai, kur eiti, kur judėti. Norėtum pakeisti savo veiklą, norėtum palikti farmaciją? Norėčiau palikti vaistinę. Kodėl kryžkeliai, nes tai yra tokia profesija, žinai, kur tu ilgai mokaisi, daug įdėti. Čia prestižas iš vienos pusės. Pakeisti ką į treniruotės, į sportą ir kažką neaiškaus, tai visada iškyla ta kryžkelė, nes formacija yra labai stabilu. Tai visada gausi atlyginimą, dažnai kokį gausi ir taip toliau. Kodėl noriu iš ten išeiti, kadangi tai yra sunkus darbas, tai yra niūrus darbas, kada tu turi, tu gyveni visą laiką taps nurgriu galvos skausmo, pykinimo, vėmimo ir taip toliau. Vėmingas žmogus netėlė į vaistinę. Ateina. Kas tokia? Kosmetika, maisto papildai, vaistinė, tai nu, mes turim daug ką pasiūlyti, iš tikrųjų ateina ir aš dirbu tokiai vaistiniai, kur rajonas yra tas jaunas, taip sakant, mamytės, vaikai, tai tikrai yra smagu ir su vaikais pabendrauti ir gal tos teigiamos energijos yra, sakykime, tokios blogesnės vietos, tai prie poliklinikų, kur tikrai tik sergantis ateina. Pagyvenę žmonės, kur tu matai, kaip jiems sunku tą vaistą pirkti, nes mums nėra iš ko realiai ir tu pats negali padėti ir nieko negali iš tikrųjų padaryti ir tai vargina morališkai. Bet tai yra labai monotoniškas darbas ir kai tai yra naujas darbas, pavyzdžiui, ką tik atėti, tai yra įdomu, nes tu turi išmokti, kur kas guli, kaip, ta, sakykime, kiekvieną kartą jautiesi, kaip laikant egzaminą. Ateini kažko klausi ir man reikia, sugalvoti, kur guli, ką guli. Nes visos spintelės baltos, visos vienodos, aš nesakau, kaip jis neviską žinai, bet turbūt. Na tai va, tai čia toksai, menas, paslaptys firmai. Tai yra įdomu kurį laiką, bet kai tu kas kart, sakau, gyveni tartu viduriavimui ir pilvo patimo, tai yra... Nu, aš kaip skaičiau, yra tiesiog komforto zona. Tau tiesiog yra komfortabilu, reiškia stengiasi. Nemanau. Bet tu žinai, kad ateisi į tą pačią darbą, į tą patį darbą, į tą pačią vietą, uždirbsi tiek ir tiek, esi saugi, socialiai, tai yra komforto zona. Aš manau, kad dėl to aš noriu pabėgti. Aš pasakiau, kad viską matoja komforto zoną ir pas tave toks dabar yra laikas, arba išėti iš komforto zonas, arba neišėti iš komforto zonas. Aš sakyčiau, čia truputį yra kitaip.
kadangi bendrai farmacija man yra komforto zona, nes aš galiu eiti, kad ir šiandien dirbti atstovę, aš turiu labai didelę pardavimo patirtį, buvau pardavimo treneriu, tai manau labai gražiai ir greitai susidoročiau ir gaučiau gerą atlyginimą ir gerus bonusus, nes tikrai tą moku. Kitas dalykas, ir tai buvo nuo to naujo, tai būtų tikrai ne komforto zona, nes aš dabar tai dariau ir seniai nedariau ir neėjau niekada pas gydytojus, tai būtų, oh, kokia ne komforto zona. Bet aš tai dabar vertinčiau kitaip negu tu. Ne komforto zoną, bet ištikimybę. Tai jeigu tu turi kažkokią idėją ir tu nesi ištikimas jai, koks skirtumas komforto zonoje ar ne, tu vis tiek jausis blogai. Bet jeigu tau netgi kilo idėja palikti, reiškia, kažkur širdis turbūt prašosi į kitą vietą, link sporto turbūt, link verslo galbūt su tais pačiais batais. Taip, aš visą laiką tą darau, nėra taip, kad aš tiesiog šitą darau arba ne, aš darau viską ir buvo laikas, kai aš sinėjau tik tai sporto ir baigusi mokslus, aš tikrai nejau iš karto į vaistinę. Turėjo laiką kažką daryti ir tuo momentu pagalvojau, kad vaistinė, nes situacija gyvenime buvo labai nestabili, tai tarsi būtų tas stabilumas. Ir manau, per tokią, ar tai klaidą, ar tai tiesiog tą tokią, žinai, mes visada ieškom stabilumą, kad man pažadėtų tą stabilumą, kad jau viskas bus pagaliau gerai. Ir manau, vaistinė mane to ir priviliojo, kad ir atrodė, nu, kaip aš dabar tą aną darysiu, man reikia pinigų visų pirma, ne? Man reikia stabilumo, man reikia, jeigu aš susirksiu ar vaikas, kad aš ten galėčiau, žinai, jaustis užtikrinta. Tai ir tada tu ir puoli desperatiškai. Aišku, kaip visus moteris ir galvoju, kad aš galiu viską ir tą ir na, bet ateina laikas, kai tau atsistoja minutės į vietas, kad tu jau supranti, kad tas stabilumas gyvenime niekada neateina, nes tai yra nenatūralu, nu, niekas nebūna pastovus gyvenime, niekur. Antras dalykas, supranti, kad, nu, okei, gavai tu tos tam pinigėlius, kažkokį tai stabilumą tą patį, bet tu nesijauti su to gerai. Ir nu, mano tie pasikeitimai, kad būtų aiškiau, ne jie buvo po skirybų, tai tu iš visų pusių jautiesi labai neapsaugotas, tu reikia to tokio, žinai, prie kažko prisiglaust, kad jaustis ir nustoja svajoti, nes visos kažkokie planai svajonės, viskas dušta. Ir man atrodo, va, tas ir buvo toks momentas, ir ar aš tada buvau komforto zonoje, patikėjau, ne, buvau labai ne komforto zonoje, ir ten kas kart buvo ne komforto zonoje, ir vis toliau ir plačiau, dėl to sakau, aš dabar nematuoju komforto zoną, nes tai mažai ką reiškia. Bet ką aš padariau tada, gal ar blogai, ar gerai, nežinau, gal tikriausiai gerai, nes šiandien viskas gerai, aš išdaviau savo tą teoriją. Aš nustojau tikėti savo svajonę ir patikėjau, kad, nu jo, gerai, tiesa visi sakė, farmacija tai yra svarbu, prestižiška, čia gi diplomas, čia gi aš vaiką turiu, ką aš visą gyvenimą ten šokinėsiu ar kažko nerimto užsiimsiu, nu tai reikia kažką daryti jau tokio tikro. Man tai jau trys, aš jau. Bet nepastebėjai, dėl ko būtent tai gali atrodyti nerimta šokinėti, sportuoti, o ne būti diplomuotų farmacininkų, ten dirbančių 20 metų toj pačioj vietoj ir galbūt jau po to ir vadovautojai vaistiniai. Bet dažniausiai turbūt mes darom dėl to, kad mūsų tėvai sakytų, kad tu esi šaunuolis, kad jie galėtų papasakoti savo draugams, kad pažiūrėk mano į vietą tą ir tą daro. Arba, pažiūrėk mano vietą, ten vėl šokinėsiu, kažkaip keisti ten storais, arba ten, jau su kažkaip tai buvo šokinėję tenais. Tikrai taip. Ir visada yra, kai tu ypač, tarkim, gerai mokaisi, tu turi tarsi tokį, žinai, išsitraukia laimingą biletą, tarsi tektyvą. Nes, nu, kiti, pažiūrėjau, turi, nes jie ten, ne kaip mūsų mokino, kad jeigu tu mokyklas nebaigsi, tai būsi ten valytoja, o jeigu baigsi, pažiūrėk tos visus, žinai. Pasirodo visai kitaip. Taip. Nes žmogus, kuris gerai mokasi, jis labai yra paklausnos. Jis tiesiog visą gyvenimą nori ką gauti gerą pažymį. Ir mokykloje, ten galbūt tai yra tikrai svarbu. Bet kas mokasi blogai, tai jis gauna jau mokykloje per galvą, jau visi jam yra anksčiau pasakė, kad tu gal nieko vertas, kad tu nieko nemoki, niekur tu neįstosi. Nu ir vis tiek jie kažką veikia. Jie jau prie to pripratasi, kad jau turi tam tikrą imunitetą. O kai tu esi gera mergaitė, klausaisi tėvų, paklusni, bandai įtikti.
ypač moterim, atrodo, tai yra aktualu, nes vyrai ta turi jie savivertę savo. Stipro ego ir tu ten ką nori, tą daryk. Moteris, aš manau, savivertės neturi. Nėra savo, kas aš galiu pati savo susikurti savo vertę. Aš vis tiek jaučiuosi tiek, kiek mane vertina aplinkiniai. Ir tai yra tiesa, ir man atrodo, nereikia šito bijoti ir neikti, kad ne, man tas pats, kaip kas apie mane galvoja. Taip tikrai nėra. Dėl to tu ir labai stengias padėti visus laimingus. Bet vidu jauti, kad kažkas su tavim ten, žinai, kovoja ir vidu to sako, kad nu, kažkaip ne, kažkas ne tavo. Ir tada ir išeina tas toksai dalykas, bandai ir tėvam įtikti, ir savo įtikti, ir kažkam atrodyti gerai. Ir reikia galbūt drąsos tiesiog būti savimai padaryti tai, ką tu nori, bet tam reikia užaugti. Bet tu negalvoji, kad tas savivertė ugdoma yra būtent tėvų? Pavyzdžiui, viena šeima, ten ir mama ypač gali sakyti, kad tu, pavyzdžiui, mokykis gerai tenais, prižiūrėk save, gražiai atrodyti, elkis, atitinkamai surasi gerą vyrą ir būsi tenais vėlgi komforto zonai, būsi aprūpinta, būsi apsaugota ir viskas pas tai bus ok. O kita gali sakyti, kad nepasikliauk smarkiai taip vyrais, nes gali būti, kaip ir pasakoja, ir skirybos, tam tikrų kažkokių priežasčių. Tas trečias, ketvirtas, visa pasikliauk tik tai savimi, bandyk pati kažką sukurti, nes jeigu pati savimi nepasirūpinsi, tai niekas tavimi nepasirūpins. Nu, tapsai, nemanai, jeigu mergaitė sakysi va tą antrą, kuri atrodo labai madinga, dabar davai viską pati daryk, tai kaip tik užaugs mergaitė, kuri, man atrodo, nepasitikės nieko, jinai garsiai rėks, žiūrėkit į mane, aš viską galiu, bet taip iš tikrųjų nėra. Moteris jaučiasi laimingesnė, galbūt tokia labiau motivuota, kai jinai jaučia tą meilę aplinkinių. Ir labai svarbu, tiesa. Labai svarbu yra tiesiog leisti savo būti moterim, nebijoti pasakyti tikrai, kad aš noriu tos šeimos ir aš noriu būti komforto toj zonai, aš noriu būti apsaugota to vyro, kad man nereikia dabar atstumti visų vaikinų ar sakyti jūs visi niekam, nes man mama tai sakė, ne, kad at, visi tai keulės ir man reikia pačiai. Nu, aš manau, kad jie labai sunku bus tokia mergaitė augti. Kita vertus, jeigu mama tik tai sakys, kad būk gerutė, tai irgi kažkaip netiesa. Moteris, jinai sudėtingesnė už vyrą, aš taip įsitikinus. Jinai yra labiau tokia laukinė ir dėl ko tas raginas degino, nes nesuprato jų. Aš manau, tokia yra pagrindinė priežastis. Ir kai tu turi kažkokią tai, nežinau, atominę jėgainę viduj ir nemoki jos valdyti, tai aišku būna ir ten ir mėtaisi, ir tau vienas nori įtikti kiekvienam vyrui, atrodo pirmas sutiktas ir va, jau tas, ne, vienintelis, kitos atvirkščiai nieko neprisileidžia. Moteris turi daryti tai, kas jai suteikia tos laimės. Ta pati savivertė vien tėvų nėra išugdoma. Tėvai mus nori apsaugoti dažniausiai, bet tėvai patys yra žmonės ir jie turi savo baimę. Ir jeigu jaunystėje labai, kai tu esi paauglys, tu bandai su jais kovoti, nes galvoji, kad jie visiškai nesąmonę šneka, po kurio laiko galvoji, gal tėveliai buvo teisūs, gal tikrai čia tas gyvenimas toks baisus ir reikia sėdėti, tylėti ir va, normalų darbą turėti ir nieko nesiklausyti. Irgi pradeda klausytis, galvoja, ir vyrėjom netinka. Yra skirtingi etapai ir moteris turi tą atrinkti. Ir savivertė ugdoma visą laiką, ypač moteris. Jeigu berniukui tu galbūt gali teikti, kad jis yra Apolonas, bet kuris būtų, jis vis tiek bus karalius, mergaitė, jeigu pakliūna į kitą aplinką, kur jie kreivai žiūri kažkaip, kaip tu čia atrodai, kaip tu čia darai, kaip tu čia šneki. Jis bet kokiu atveju jausis blogai. Kai žmogus labai reikia apie savo pasitikėjimą, tai irgi rodo apie jo nepasitikėjimą savimi. Dėl to, ar tėvai gali išugdyti? Manau, kad mamos gali išmokyti meilę savo, išmokyti kaip klausyti savęs. Nu, grubiai tariant, brangio, jeigu tau reikia verk. Jeigu reikia skandalo ir jis yra reikalingas ir tau, ir situacijai, davai. Bet būk ir nuolanki tam žmogui, kuris yra to vertas. Tikėk vyrų,
bet vyro, o ne vaikinais kiekvienais ir taip toliau. Išbandykite, gal jis rodo, kad jis vertas ir ta moters jėga, va, tas tikėjimas vyrui, ir eik paskui jį, tai nereiškia, kad tu esi bloga. O kita vertus, jeigu tėtis nesako, kad tu, yra, tu esi mano princesė, jis sakyti nerodoma, nu, tai galbūt moteris turčiau, kad jaučiasi neapsako, tai nes nei tu neturi tos sienos. Tai tėvai gali, bet tai nėra visam gyvenimui. Dėl to labai moteris turi atsėti, su ko bendrauja, kokie yra draugai, kokios yra draugės, kokie yra pažįstami. Grubiai tariant, ar verta man šiandien su tavi užšnekėti, ar po pokalbio su tavimi aš išėsiu, žinai, kažkaip nuliūdusi, kažką blogai pradėsiu apie save galvoti, nes ten Zizas kažką kalbėjo, žinai. Ir va tas bet labai svarbu. O gal aš išėsiu iš čia pakilėta, nes apsisupau gerai žmonėm, nors galbūt mes niekada daugiau nesusitiksim ir nebendrausim, bet šiandien aš gavau gerą. Ir tai labai, labai yra svarbu. Neikit ten kavos su tais, nu, tipo, nes reikia, ar ten kažkaip nesinori. O moters niekas nemokina kitaip elgtis. Dažniausiai mokina, kad būk paklusni, būk gera, būk nuolanki, būk gera mergaitė, gražiai elgis. Ne? Reikia kartais negražiai. Kiek tavo nuomonė yra moters prigimtis? Ką matau, iš viso yra sukurta moteris? Dievybė. Ne, iš tikrųjų, atsiprašau. Moteris? Tai yra emocijos. Jis yra laukinė, jis yra labai daug, turi veidų, aš manau. Ir jeigu mes taip pradedam kažkokią vieną rolę žaisti, pavyzdžiui, tėtina, mamos. Tarkim, arba ten, aš tik tai paklusnė, arba aš tik tai kovotoja, tai tai yra nesąmonė, nes situacijos yra skirtingos ir moteris to turi galbūt tokio, kaip tik ir turi tą galimybę, jai leidžiama, jai reikia rinktis. Ir jeigu jinai yra kovotoja, tai jinai, žinai, gali dabar už savo vaiką pakovoti taip, kad tau baisu bus. Ir tuo pat, tą pačią sekundę, žinai, apsisukti ir labai švelniai paglostyti tą savo vaiką. Ir dvi stichijos vienoje ir labai gerai sugyvena. Taip pat kaip gali būti mama, švelni, rūpestinga ir tuo pat metu keršia gerąją prasme, ne? Tu gali tiesiog būti bitch ir kur reikia. Todėl priklausomai nuo situacijos, moteris gali ištraukti tas. Kuo labiau tu sugyveni su savim, tu, man atrodo, tai natūraliau išėjo. Reikia pripažinti savo, kad tu ir tokia, ir tokia, ir tokia, ir tokia. Aišku, kad tu... Ir nebandyti gniuždyti savyje, ta prasme, sulaikyti kažkokias. Jokių būdų neužlaikyti, jokių būdų nestabdyti, jokių būdų neslopinti. Nes po to tai ir išlindo tokiais, žinai, skandalais, reikimais. Jeigu moteris neišpasakoja savo emocijų vietoj, va čia dabar prikaupia, tai, nu, po 3 savaičių lauk karo. Tikra moteris mėgsta pasipasakoti apie kažkokias tai paskalas, apie gandus kažkokius, ar čia yra tiesiog kvailesnių moterų užsėmimas ir tų, kurios moteris užsėmė. Visi žmonės mėgsta kalbėti. Nu, Man atrodo, vyrai gal paskas labiau dar nešioja, jeigu moteris. Tu tai galvoji? Nu, nežinau, galbūt mano aplinkoje tai ne. Nu, pažiūrėk, ko tu užsieni. Susitinki su žmonėm, kad ištraukti šį informaciją tai. Ir pasidalinti su kitais. Bet tai nėra gandai, aš klausiu tavęs, kaip tu tą darai tą, na, kaip pasiekiai, ką galvoji. O aš neklausiu, blemba, tas darė taip ir tai dvoje apkalbą tokius. O ką jūs darėt su Anastasija? Ką jūs ten kalbėjote? Gal reikėjo vietą pakvietę? Tai irgi yra gandai. Čia jinai man pripasakoja, moteriškė, čia jinai man pripasakoja. Nu, va tai, tai nepripažįsti. Moteris tiesiog mėgsta daugiau kalbėti galbūt ir aš nemanau, kad mes akcentuojam. Gandai, va tokie piktybiški, kai tu specialiai kažką apkalbi, nori kažką blogo padaryti. Taip, fū kokie batai, fū kokie suknelė, kaip plaukai. Apie, kaip sakome, ne, apie tave kalba tik tai silpnesni už tave, nes tie, kurie aukščiau, jie tas pats, koks tu ten esi, kokie tavo batai, kokie tavo suknelė. Tai jeigu jūs apkalba, džiaukitės ir apie ką kalbėti. Kita vertus, mes su draugėm irgi apkalbam, bet aš manau tokia pozityvia galbūt prasme, nes su kiekviena apie kiekvieną turiu artimą draugę, kur tiesiog reikia išsipasakoti. Moteris turi tam tikrą limitą žodžių pasakyti, kad laiminga būtų. Nu, tai jinai išsako, čia nereikia, aš manau, labai rimtai prie to prieiti. Gandai, kurie veda iki specialiai yra sakomi, kad kažkam pakenkt, kažkas tai yra, nu, jau rodo apie menkystę, tiesiog menkas žmogus yra.
terminai, kurie netyčia sukūrėmi, tai apie kvailystę tikriausiai, tai reikia visada atrinkinėti, apie ką tu ten kalbėjai ir ką tu galvoji. Žinai, prieš keletą savaičių mes darėm podcastą irgi su viena moteriške ir aš jos paklausiau, aš jau, man atrodo, trečią arba ketvirtą kartą klausiu moters, būtent kuris sėdi prieš mane podcast'o metu, klausiu vieno to paties klausimo. Ir aš išgirdau tokį labai keistą atsakymą, aš kažkaip taip sureagavau, buvo ok, galbūt čia jos tokia aplinka. Aš jūs paklausiau, ko nori moteris, arba ko nori moteris. Tai vat, ką atsakysi tu, aš pasakysiu, kad koks atsakymas buvo iš jos lūpų nuskambėjęs. Ko nori moteris? Banaliai savęs nuo laimės visi nori. Aš manau, kad kažkas nori kažko kitokio. Bet vyro ir moters laimė, jos šiek tiek skirtingos. Va, bet tas yra, nu, esmė yra tame, kaip tu tą laimę supranti, kas tai tau yra laimė, kaip tu ją pasiekė. Aš manau, kad manęs Anastasija, nes ar tu laiminga, aš tuo momentu tokia, ir galvoju, po to galvoju namie, tai galbūt, jeigu aš iškart neatsakiau, aš laiminga, gal aš nelaiminga. Bet taip nėra iš tikrųjų, nes, nu, kas tai yra, kas tau yra laimė? Šiam momentui, 2018 metais, daryti tai, kas man patinka. Ta prasme, neįti į nemėgstamą darbą ir jeigu aš labai nemėgstu fiziškai dirbti, kad nekrautų tų dėžių, nes nu, man tai buvo kirvis visiškas, aš negalėjau ten gyventi. Man daryti, daryti, pirmas žodis, aš manau, čia svarbiausia, nes kai tau daro, aš nemanau, kad tai ilgai būsi laimingas, nu, grubiai tariant, jeigu tu man padovanosi kažką, man tai suteiks džiaugsmą, va dabar, o įdomu, mane prisimena, graži dovana, dar kažkas. O laimę tu gali daryti kasdien, ne? Taip pat būtent tas, jeigu tu padarai tą dovaną pas savo rankomis, tai užima daug laiko, tu įdėjai darbą, va tas ir tave, tau suteikia tos laimės, aš manau. Iš kitos pusės, kas tave, kas man, mane daro nelaiminga, tai va tie dalykai, kai aš kažkas savo pažadą nepadarau, kai aš turiu planų, bet jį kažkodėl negyventinu, va tai tikrai mane nervina, spaudžia, aš tada unreal nelaiminga, kai aš verčiu save daryti tai, kas man yra neartima, todėl, nu, priešingybė yra kokia, daryk, ką mėgsti, daugiau galvok, ko tu norėtum, bet ne, kas reikalinga, ko reikėtų, kas reikalinga, tiesiog gyvenk natūraliai su savimi, man atrodo, va tada ir ateina ta laimė, tu tada gali būti liūdnas, verkti dėl kažko, bet ir vienas sėkiu jaustis laimingas. Ten sporto sektoriui, kaip jūs sakėjai, tu kažkaip suvartu daugiau moterių negu vyrų. Tai vat, kokios jų yra bėdos? Apie ką dažniausiai pasipasakoja ir paverkia? Galbūt ne fiziškai, bet morališkai. Mano neverkia. Mano braškės neverkia. Aš manau, matai, kai tavo toj kėdėje, aš važiuodama galvoju, čia tokie žmonės sėdėjo, visi tokie verslo, sėkmingi. Ne, nebūtinai. Taip man pasirodė, mums visada taip atrodo. Tu pati versi ir sėkmingi. Nu, mums visada taip atrodo, kad kažkas, žinai, kažkas čia jau taip, o ko čia aš? Ir tada galvoju, tokių gerų pavyzdžių, tokių moterų, wow, aš irgi matau, stebiu ir man, žinai, atrodo, aš ten iki jų, ten toli, bet kita vertus, aš matau be galo daug, kur kas daugiau paprastų moterų, kurios vieną dieną atrodo blogai, nes neišsimiegoja, vaikai serga, ten nėra laiko, pinigų ar dar kažko, kitą dieną gali atrodyti gerai, tai pykstasi su vyru, tai nesipyksta. Nu, tokia tiesiog normali, tikra, būtiška moteris. Pas mane yra merginų įvairiaus amžiaus, pradedant nuo moksliukės, moksleivės, kurį dabar dar mokasi, net nestudijuoja, mokyklų mokasi, iki labai vyresnių moterų, kurios jau turi šeimą, vaikus, jau vaikai turi ir anūkų, turi ir visą kitą. Kiekviena yra tikra, normali moteris, kuri turi viską. Vienas ten neturi šeimos, kitos jau turi kažkokių problemų, svajonių. Visos ateina su tuo pačiu klausimu, prašymu, aš noriu sulieknėti. Man reikia pasikeisti. Po to ilgalainiui, nu, atrodo, kam klausiu, ne, arba tiesiog sužinai. Dažniausiai dėl to, kad spaudžia aplinka. Labai dažnai būna. Dažnai labai dėl to, kad, nu, pagimdžiau vaiką, buvau kažkada tokia, dabar ne tokia, negaliu susitikti. Visos ateina labai siauro tikslo, sulieknėti. Po to, ką aš labai akcentuoju, aš nemėgstu labai to tokio, nu, tai iki vasaros mes ten 10 kg ar dar kažkas. Nemėgstu akcentuoti to tokio galutinio taško, nes kaifas turi būti čia ir dabar. Jeigu tu nu, iš širdies darysi mažus dalykus kasdien, tai galia kažkur bus labai geras rezultatas.
Taip pat ir mano tas merginos, jis visos ateina siaurai, o po to pamiršta. Jis tiesiog ateina pasportuoti, išsikrauti, pasikrauti, pabūti tarp moterų kitų, kur tave priima, kur tu gali, pas man labai paprasta aplinka, kur tu gali tiesiog su paprastais treningais, ten batus, batus pamiršai, dzin, žinai, ten šukosina yra, nėra, tvarkoja. Ir tu gali tiesiog būti savimi. Aš sakau, vertingiausia treniruotės dalis, kai visi, žinai, lavono pozai guli. Ir jinai vertingiausia ne dėl to, kad tu jau pavargęs ir guli, o dėl to, kad tu gali tarsi sustabdyti pasaulį. Tai yra ta sekundėlė, ten 3 minutės, kur visiškai tas pats, kas ten vyksta už lango. Kur vaikai, kur vyrai, mokslai, pinigai, darbai. Tiesiog pasaulis sukasi aplink tave. Ir kai tu išeini iš sporto su tokia nuomonė apie save, apie visą gyvenimą, tai taip ir yra, pasaulis sukasi aplink tave. Gerai prasme, ne? Tas toksai pozityvus egoizmas, kai tu gali daryti tai, kas tau patinka, nori vert, verki. Aš sakau, nemėgstu žiauriai stiprių moterių, moteris turi būti galinga, nu žodžiu, galiu, galiu viską, galiu vert, verkiu, galiu džiaugtis, galiu prašyti pagalbos, galiu viską taip padaryti. Vat, vat tas yra. Todėl kojos ateina, nu, tiesiog būti, būti dalimi, o ten tie rezultatai ateina tiesiog savaime. Kas yra gėdinga moteriai? Prašytis pagalbos, kaip supratau, ne. Tikrai ne. Gėdinga yra taip, nu, žinai, kai vakare eini miegot ir tau gėda, tai nesvarbu, kas ten vyko, kaip aš priimu, bet jeigu tau gėda, tai tai yra gėdinga. Aš manau, visų pirma taip, tai daryk per dieną tokius dalykus, nu, kurį tau negėda. Bet paimam ne kažkokį tai pavyzdį, o šiaip pat moteris neturėtų, ten, pavyzdžiui, spjautis, keiktis, pamiršti savo vaikų, neprižiūrėti savęs, neprižiūrėti savo vaikų, ten dar kažką, o tavo manimu. Nemėgstu tokį klausimą, nes aš galiu pasakyti taip, būna įvairių situacijų, tu gali mane irgi sutikti lygiai tokio pat. Aš labai mėgstu keiktis ir tai dar skrėdai, jo, kai reikia, kai man norisi ir kadangi aš žinau, kad aš labai gerai galiu ir pakalbėti gražiai, tvarkingai, tai aš savo leidžiu, nes aš žinau, kad aš moku tiesiog kitaip. Kita vertus, aš norėčiau to nedaryti, nes aš manau, kad tai pakeltų mane šiek tiek aukštesnį lygį kaip asmenybę. Tai ir vėl, ar man gėda dėl to? Ne. Ar aš norėčiau kitaip vertis? Galbūt taip, visą laiką reikia save kelti trupučiuką. Dabar, ar tai yra gėdos jausmas, tave stabdo. Jeigu man būtų gėda dabar, aš negalėčiau nei tau pasakot kažką, nei pasirodyti, nei galbūt ateit, nei sporto vest, nes visi mane žiūri, o aš ten netokai pro man gėda, ne? Tai visada stabdo, todėl bet kokį gėdos jausmą reikia, man atrodo, išjungti. Kitas dalykas, reikia visada galvoti, kokie dalykai daro tave stipresnę. Ir nereikia apie didelius dalykus galvoti. Nu, tipo, paskaitysiu patinką knygą. Tai svarbu, bet reikia pamažus. Nu, tai grubiai tariant, jeigu pas mane nebūtų manikiūro, aš sėdėčiau dabar paslėpus rankas. Ar man būtų plačiaja prasme gėda, sakyčiau, ne, taip moteris gali vaikščiot. Nu, gali. Bet kai aš turiu manikiūrą, aš jaučiuosi laisviau. Kai aš žinau, užtikrinčiau. Kad... Taip, taip. Ypač moteris, jinai turi labai daug galimybių, labai daug būdų, kaip padaryti save laimingą, nu, tokiais niekučiais. Pasidarai makijažą, tu jau nori, nenori, žinai, neverksinės tušas nubėgs. Pasidarai šukuosiną, nori, nenori, jau tu kažkaip įpareigota. Jeigu tu namie ten vaikštai su treningais dideliais, ten žinai, čia dėmė, čia dar kažkas, nu tai aišku, kad turysi bet ką, bet kaip. Bet jeigu tu, nežinau, užsidėjai korsetą, kur tau primena visą laiką, kad pilas yra, ir dažnai pasižiūri į veidrį, tai jau tavo nuotaika, tavo elgesys keičiasi. Matau, kalbėjusiu policijai, lygiai taip pat. Ką daro forma? Keičia žmogą. Įpareigoja, keičia kažkokį. Taip pat, va, sakau, va, tokie dalykai kaip drabužiai, aukštakulniai, todėl moteris gali tą daryti. Ar tai yra gėda to nedaryti? Nemėgsiu šitą žodžią, ne, ne, tegul nebūna gėda. Bet ar tai reikia? Jo, jeigu tu nori, va, tu esi šiandien sėdi, na, jau toks posakis. Jeigu man čia blokia, tai reikia išėti. Nu, nesėdėti ir neuosti. Tai lygiai taip pat, jeigu tau nu, kažkas nepatinka, nu, nesmagu, nežinau, maži dalykėliai, nesmagu, kad tu mažai laiko skiri vaikam. Tai reiškia, reikia šitą pakeisti. Nesmagu, kad tu nemoki gaminti, pavyzdžiui, reiškia, reikia išmokti, nes tau bus geriau. O ko tu geriau jautiesi, ko tu esi laiptukais aukščiau, to kokybiškesnis yra tavo gyvenimas.
Kodėl aš prieš genus jausmą bendrai. Kuo tavo manimu skiriasi mergina nuo moters ir kada mergina tampa moterim? Nes man labai, kai kada žinai, sunku pavadinti žmogų moterim arba mergina, nes nu kaip ir pagal amžių žiūri, nu kažkaip irgi ne. Ten sakykim, ar... A kaip tu mane nori vadinti? Vat ir sunku, vat tiesiog bandyčiau, nežinau ką pasakyčiau. Nes mergina, jeigu pavadinčiau tave mergina, tai turbūt bus ne mini įžeidimas toksai būtų, kad tipo nesubrendusi, nesuaugusi. Moteris galbūt tu save laikai mergina dar, tada sakytum, o čia bus nesenė kažkokie tai, žinai, laikai. Tai o tas labai keista. Pas vyrus tai dažniausiai vyrai ir vyrai, žinai, nu kažkaip. Nu vyras tai komplimentas. Ne visi vyrai yra vyrai. Ne visi žmogų priima tą žodį vyras. Vyras. Yra toksai dar tarpinis variantas, jis yra labai liaudiškas pacanas. Tai vat būna, žinai, ir 40-mečių pacanų, bet yra ir 20-mečių vyrų. 40-mečių pacanų tai irgi yra kaip komplimentas, žinai, maždaug kas čia. Nu taip, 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 taip va, tai čia kaip traktuosi. Nu, taip, būtent. Kada moteris tampa moterim, man atrodo, kai jinai pripažįsta save. Vat priima ir tokią moką pateikti. Nes jaunos vat, merginos, jos to nemoko, jos realiai to dar nemoko, jos žiūri į draugės, jos žiūri tą Instagramą, kaip man reikia apsirengti, kaip man reikia kalbėti, jos žiūri, žiūrėk, aš ten neturiu bachūrų, man reiškia, aš kažkas su manim blogai, arba po to vėliau man reikia ištikėti, nes nu, man jau ten 30, o aš ten niekam nereikalinga. Tai tu tada vis dar mergina esi, nes, nu, neturi savo suvokimo, kas tu esi bendrai, tu dar esi kaip ta gėlytė, kuri nu, dar užuomas, kaip dar galvoji, tu turi viską, ko tau reikia, bet tu dar ne tas etapas. O kai tu suvoki, kad tu gali būti negražiai, kad tau galima įprašyti tos pačios pagalbos ir tai tavęs nemenkina, tai tada ir tampi antrojų moterį. Man atrodo, tai atsitinka su vaiko gimimu. Bent jau man taip atsitiko. Ir tikrai, kai sako, kad moteris transformuojasi, ne iš karto, tam reikia laiko, visos transformacijos yra skausmingos, negreitos, bet jos tikrai kelia žmogų kitą tą lygį, sakykime. Ir moteris tampa kitokia, turtingesnė. Ir savybės atsiranda, kurios net negalėjai pagalvoti, kad tu gali tokia būti. Nes nu, tikrai mama kokia, stipriai laiko, bet švelniai. Tau reikia atrasti tą visą harmoniją tarp šitų dalykų. O jeigu ieškai dar harmonijos tarp vaiko darbų, vyro, dėmesio, ar kaip čia būti ir mama, ir žmona, ir visą kitą, tai reikalauja, aišku, sumanumą. Kokį didžiausią pokytį tu pastebėjai, kai gimė vaikas? Atsakingumas kažkaip padidėjo, ar kas tokio įvyko, kur galbūt net tu nesitikėjai, kad tai gali įvykti? Būtent po vaiko gyvimo. Atsakinga, man atrodo, kokia buvo tokia ir esu, ne per daug, ne per mažai. Nebent nesinorėjo kažkokio ekstremalių dalykų daryti, nu tikrai. Tai su vaiko gyvimu tu kažkaip galvoju, kad o jeigu man kažkas atsitiks, aš negaliu to rizikuoti. Kas bus tiesiog. Ir jau kaifas nuo to tokio parašiuto jau jo nėra, nes nu, ten buvo kažkokie kiti dalykai, tu supranti, kad tai yra kvaila. Kitas dalykas, jeigu aš tikrai norėčiau, šokčiau, bet tas noras jis nu, nuslausta, ne? Kas dar pasikeičia? Tai šimtis kažkokia ateina, nes tu turi, sakau, mokėti laviruoti situacijom. Iš pradžių pasakysiu atvirai, aš šiek tiek pykdavau, kai žmonės iš šalies, ne mano artimas ratas, vadindavo mane kažkur, nu, mamytė atėjo. Man toks buvo, tai kas, kur aš čia? Buvo toksai, nebuvau pasiruošęs ten, bet visiškai, aš nesijaučiau jau taip jau gerai šitam vaidmenyje. Dabar man tai yra, aš to giriuosiu, nes tai rodo, kad aš, mano vaikas yra mano geriausia reklama. Tai rodo, kad aš, nu žiūrėk, aš jauna, bet kažkaip negadinu tie vaikai moterami, viską planavai. Nes tokie mitai, kad ten aš negalėsiu kažko veikti, netiesa, veikiu, labai daug veikiu, kad gyvenimas ten pasidaro liūdnas ir tu tik tai, žinai, aplink podo šokinėje, netiesa, irgi tu atrandi, kad visiškai, arba, pažiūrėk, kad tu nesi niekam reikalingas,
Nes, nu, vaikas dažnai sirgs, tai kur tu ten darbe būsi reikalingas, tavęs niekas neįdarbins ir taip toliau. Visiška nesąmonė, mane paaukštino, kai dar aš buvau dekrete, ir man, aš sėdėjau, sakau, tai aš vaiką turiu, yra kitų ten. Sako, tai kaip tik tu viską moki tą patį kaip jie, bet tu esi dabar labai atsakinga, tu turi daugiau motivacijos, tu esi turi vaiką, tu yra didesnis spyris, tai į priekį, negu tom, žinai, kito. Tai čia tik galimybės. Svarbu matyt ir to džiaugtis. Aš nemanau, kad vaikas man yra blogas. Aš dėka to, kad aš turiu sūnų, aš dabar geriau suprantu kitas moteris. Jos negali man sakyti, nu tai tu, žinai, ten tik dėl savęs gyveni, dėl to, kad ten gali sportuoti, pavyzdžiui. Mes lygiai taip pat žinau, kad aš lygiai taip pat esu pavargusi, lygiai taip pat turiu apie ką galvoti, ne tik apie save, bet tai manęs neatleidžia nuo to, kad turėčiau pasirūpinti savimi. Nes jeigu aš savim nepasirūpinsiu, mano vaiko niekas nepasirūpins. Taip gerai kaip aš. Kaip auklėti vaiką? Kiek jau tavo sūnus dabar metų? 7. 7. Tai pirmo klasė turbūt jau nuėjo. Nulinė dar. Nulinė. Mhm, neseniai buvo gimtadienis. Kaip auklėti vaiką? Ką tu su juo darai? Kaip klausimai? Statyti kartą, statyti, kaip baust, nebaust, kaip skatinti. Jis tavo geriausias draugas ar visiems turi būti tuo aukštesnis už jį, kad jisai tave tarsi gerbtų ir klausytų? Man atrodo vyrai, ir ypač vat, vaikų neturi, ir man atrodo toks klausimas, tarsi aš dėl to ir klausimą. Nori pasiruošti. Nu, taip. Aš viską žinosiu ir būsiu nu, pasiruošęs geresnis tėtis bullshit, kaip sakė. Ne? Kodėl? Viską saigoju. Keičiasi vaikas, vaikas keičiasi sparčiai, jis keičiasi situacija ir tu turi keistis. Tu negali būti visą laiką toks pat ir laikytis tų pačių dalykų. Nėra auksinių taisyklių. Va taip bus, arba taip nebus. Už ką aš tikrai esu prieš, tai smurtas, psichologinis smurtas, žeminimas. Negalima vaikams sakyti, nu, tu negalėsi tam, tam nepavyks. Tegu vis kuo geriau galvoja apie save šiandien, tegul jis pasisėmė mano tos meilės, kad gyvenimas būtų jam geresnis. O tau sakė, kad tu negalėsi, kad tu negali? Sakydavo, aišku, kartais, nėra taip. Ir aš tikriausiai sakau kažkur, gal netiesioginiai žodžiais, tu negali, bet gal kažkaip taip, žinai, norėdamas apsaugoti, kad vaikas ten nenusiviltų, sakai, nu, čia gal ne tau, ar dar kažkas, bet... Tokie dalykai irgi nėra blogai, nes jis mokosi tada, kad galbūt ne viską, ką mama sako, yra tiesa. Ir gal, aš, jeigu man pavyks šitą gyventinti, jis dar labiau savim pasitikės. Aš manau, kad meilė, va to tokia beatodariška, nepriklausoma, ką padarysi, meilė turi lygti. O kitas dalykas drausmė, disciplina, tai ypač berniukui, nu, jis turi suvokti pasekmes. Aš jeigu mes kažką pykstamės ir sakau, gerai, daryk šitą, bet pasiekmė bus tokia ir tokia. Ir jis jau... Pasveria? Taip, pasveria, bet nu, ne iš karto, ne taip kaip suaugęs, žinai. Jis ir vėl kartoja tą patį kažkokį tai veiksmą, aš sakau, gerai, daryk. Nu, pakartoju, aš 10 kartų, jis 10 kartų. Ir jis pat sako, nu gerai, žinau. Ir tiesiog, nu, jam neapsimoka, aš sakau, aš su taim nedraugausiu. Vat tu taip kalbėsi su manim, aš su taim taip kalbėsiu. Nu, grubiai tariant, jeigu jis bando padaryti skandalą viešai kažką, nežinai, kai jie ten reikia, būna, kai mažesnis būdavo. Aš sakau, aš su tavim taip pat kalbėsiu, kai tu reikia, aš tavęs negirdžiu. Pasakyk normaliai. Nu, ir ten aišku neiškart, bet tas nuslopsta, jis tikrai normaliai šneka. Bet po kurio laiko buvo situacija, kad aš ant jo reikiu, nes jos savifarda, žinai, neturi, jis sako, man, ką žmonės apie tave pagalvos? Tugi dabar reikia. Ir tu tada supranti, kad tavo tie protingi žodžiai tikrai atsigulė ten, kur reikia. Kad jis viską suprato, tai yra gerai. Kaip pavyzdys dabar kalbėjom apie dovanas, apie tas ir likimo dovanas. Aš sakau, jeigu tu nebūsi dėkingas, tai tau daugiau niekas to nedovanos. Pagalvok, jeigu ateis pas mane kažkokia mano draugė su dovana, ten ilgai rinks, bet dovana pasirodys, kad tai lygiai. Ir tu sakysi, fui, nenori. Tai ne antrą kartą jau net neš. Bet jeigu tu apsidžiaugsi, sakysi, na, įdomi, dovana, gražiai supakuota, gal kar nors pritaikysiu, na, kitą kartą jau pagalvos, gal reikia dar kažkaip nustebinti, ne? Tai va, gavęs dabar iš manęs dovaną, žiūri, atėjo man kloja lovą. Sakau, kad tu čia darai, nu, kažkaip noriu būti geras tau, po to, kai tu man padovanoji. Nu, tai tas ryšys visada veikia, reikia kalbėti.
Nes jie viską girdi ir nesakyti, kaip reikia, tiesiog rodyti. Nes kitaip nu, nebus. Jeigu ten tu rukai stovi ir sakai, nerukyk, kvaila, nepratinga. Tai va, stengiasi tiesiog būti, ypač žinai, kas augina dukrytes, man atrodo, labai svarbu, kai mes apie save pamirštam ir vat ateis tas laikas, kai tavo dukrai bus ten 20, 30, 40. Ir jinai bus lygiai tokia pati, kaip tu dabar. Nori ar ne? Vat vienintelis klausimas. Ir jeigu nenori, linki geriau, tai tu turi labai labai stengtis, nes nu, iš kur jinai išmoks? Kur jinai žinos, kad tai yra tiesa, kad tu sakai, pavyzdžiui, vieną ar kitą tezę. Dėl to aš būtent ir sakau, vat tuos visus dalykus darau su moterimis, aš noriu, kad jos kasdien išmoktų savimi rūpintis, tiesiog tam, kad aplinka būtų tarp geresnė, nes moteris užveda, moteris tą nuotaiką sukuria. Ir vaikam, ir vyrui, ir darbe. Nu, mes turim tą energetiką stipresnę, man atrodo, tokia emociškai. Vyras yra stipresnis ir fizinio prasme, ir kažkokiu tikslu, ego, aš noriu, aš darau. Moteris yra nuolankesnė, bet jinai, jeigu moteris nėra laiminga namie, man atrodo, niekas nebus. Nu, sutik, jeigu, kad ir kokius tu pasiekimus darysi, šeimos nebus, jinai nebus laiminga. Bet tu analizuoji tas savo klaidas, būtent kaip auklėjo tave tėvai ir bandai to, išvengti su savo vaiku? Kuo esu vyresnė, tai man atrodo, tai yra sunkiau padaryti, nes tai viski yra įskiepyta. Pagaunu tokią mintį kartais, kad aš darau tai, kad darė mano mama, ko aš sakiau, kad aš nedarysiu. Bet man atrodo, tas faktas, kad aš apie tai galvoju, analizuoju, rodo, kad tikrai kažką mastau ir galbūt mum pavyks dar geriau, nes visada einam į priekį. Bet kokiu atveju, kiekvienas žmogus turi momentų, dėl ko jis yra nusivylęs savo tėvais, kur sako, aš niekada taip nedarysiu, arba ten tai buvo blogas pasirinkimas. Man atrodo, kai tu supranti, kad tai yra visiems ir kad visi tą patyrė, tu nesi kažkoks nuskriaustas, vienų tėvai buvo geri, o tavo tai tau žinai. Tada tu supranti, kad ir gyvenimas yra geresnis. Tėvam reikia būti dėkingiam, nes nu, tu viską, ką turi. Pradžia viso to buvo tėvai. Ir sunkumai, ir visa kita, vis tiek buvo tėvai. Todėl, jeigu tu nejausi dėkingas, tai nu, tas šleifas visą laiką, jis nedings. Tu negali, žinai, kaip prišikti kelnes ir sėdėti atrodyti, kad šito nėra. Nu, prišikta, reikia išvalyti. Nu, kažkaip taip. Dėl to tėvam reikia būti dėkingiam ir mažiau galvoti apie tai, ką jie ten daugai darė, kaip mane nuskriaudė. Ypač, kai tu turi vaiką, nes tu turi jam duoti meilę. Tu turi lepinti, nu, kaip manai, reikia lepinti vaiką, ne? Bijai išlepinti vaiko. Aš, žinai, iš viso, per visą savo patirtį, dirbu taip pat su klientais, ne, apie sportą, apie mitybą, kada kalbant. Sakau, nu, galima pavalgyti fast foodų, galima pavalgyti ten kažkokio tai cheesecake'o dar kažko, bet reikia pavalgyti dar daržovių ir to yra nuo. Tai prasme, balansas turėtų būti. Tai aš manau, kad jeigu labai lepinsi tą vaiką ir gan dažnai, tai jis tada bus išlepintas ir iš tikrųjų nesupras, kodėl ir visada reikalaus to, daiktų dar kažko. Nelepinsi irgi bus blogai, tai aš už tą žinau balansą. Tai tokia tarpi savoka, kur tas balansas, tai tu pastovi eini, jo, ant tos virvės tarsi eini tarp dangoraižių, žinai, ir atrodo, čia per daug, ne čia per daug. Nu, šiaip visas gyvenimas, aš manau, kad yra balansas. Darbo, malonumo, pinigų, džiaugsmo, dar kažko, emocijų, kelionių ir taip toliau. Bet sunku tą pagauti balansą. Atrodo, dabar viskas ok, dabar padirbėsiu daugiau laiko, po to skirsiu daugiau laiko ten šeimą, kelionėms dar kažką. Bet žiūri, kad pasinėlės, nesi. Metą praėjau, fuck, žinai. Ir jau kelionės. Ir jau kelionės nėra. Arba po to išvarai kelionės, žiūri, kad finansiškai sunkiai. Nu, ir kad reikia į tavo, žinai, daryti. Ir darai tai 70 metų. Nu, ir aš nežinau, kas galbūt galėjo. Aš nesuvokęs, kad balansą gyvenimo nebuvo. Man įdomu, žinai, po to bus toks sąrašas, kad, taip, kiek į tą arba į na pusę, ir na pusę gyvenai, ir, taip, o kas bus po to. Bet manau, kad ne. Turbūt ar sąrašo netgi tau niekas nepateiks, dar kartai mes. Šunieku kokio nors, ir ten ieškosi balansą. Man atrodo, lepinti reikia. Kaip tik, nes tu nežinai, kokia ateitis laukia vaiko. Ar galbūt tai bus vienintelį tie metai, kai įlepina gyvenimus. Lepinti meilę ir kam yra reikalingi tėvai? Ką tu nori duoti savo vaikui? Nu, aš taip žiūriu visą labai iš primityvios pusės. O ką tu nori? O jis išeina iš tavęs ir ką? Tėvai reikalingi tam, kad jį paruoštų gyvenimui.
Ir kad jisai išėjęs jo iš namų, kad jisai galėtų kažką daryti. Bet nepiršt kažkokios tai savo nuomonės ir pasakyti, kad būtent taip ir taip reikia daryti. Tai gal jis pats, žinai, tą daro. Nu, mano tokia nuomonė, jau po 5 metų esu keisiu visiškai kitaip. Jeigu dabar kažkas manęs paklaustų, kokio aš norėčiau, kad būtų mano ateities ten vaikas, nes sūnus arba dukra, nu, sakyčiau, man nesvarbu. Jeigu jinai ten norėtų piešti arba dainuoti ir ten uždirbti ten vos 1000 eurų į mėnesį, sakyčiau, okei. Kaip pas mane tas sūnus negali būti, žinai. Nu, kaip tada priimti? Nu taip, man turbūt būtų sunkiausia, jeigu jisai ten būtų 20 metų. Jaunas, stiprus, protingas ir jisai dirbtų paprastą kokį nors darbą ten. Jau, sakytum, kaip tu švaistai laikai? Jau. Jis sakyti, tėti, tai aš noriu šitą daryti, čia man baimė. Tuo tas man turbūt sunku priimti, bet nu, turbūt su laiko priimčiau, galbūt. Tai būtent, tu irgi save augtai, vat, kas, tai mus daro labai stiprius, labai įdomus, jeigu tu išmoksti. Bet tikrai yra, man atrodo, ta riba, kur tu jau, ko vėlesnės visi, to sunkiau tau šitą dalyką priimti, dėl to, nu, tėvus irgi reikia tiesiog priimti, nes jie, nu, negali. Suvokti dabar, kas ten viduje pas tave vyksta. Ar čia toksai, žinai, niekada nebus, man atrodo, nėra nei vienos šeimos, kur yra tiesiai, lygiai, gražiai, harmoningai. Visada yra tie nusivylimai, lūkesčiai. Bet čia paplika labai tiko. Nu, pavyzdžiui, mūsų tėvai tai jaugo visiškai kitokių laikmečių. Nu, tarsi, jie kitaip mąstė, pas juos buvo visiškai kitaip. Nu, sunku. Ir po to pasikeitė tos šalies dabar nebėra, mes kitaip mąstom, kitaip galvojam ir mes nesuprantam, kodėl jie tada darė tą ir na, kodėl jie būdavo tokie uždari, kodėl jie ten neturėtų džinsų, dar kažko. Nu, mums tai nėra suprantama. Jeigu ten stabiliai 100 metų, pavyzdžiui, nu, ten kokie 50 metų gyvenimas eis ir ten panašiai bus ekonominė padėtis, nesikeis ten valdžia ir dar kažkas labai smarkiai, nu, tai tada galima būtų lyginti ir žiūrėti. Prasme, buvo tokios pat maždaug sąlygos ir kodėl aš toks arba jisai nors. O tam neatrodo, kad mes visi visada vienodi? Visos kartos, tik tai dekoracijos kitas? Ne, aš sakau, aš atvirkščiai manau, kad mes visi labai labai skirtingi. Aš žinai, kad pastebėjau, kad pastaruoju metu aš pastebiu, kad yra žmonės, nu pavyzdžiui, suskirtis iš... Yra, pavyzdžiui, 20 skirtingų žmonių viduj, bet jie tiesiog atrodo kitaip ir viskas. Bet daugiau, pavyzdžiui, 21 nėra žmogus, jie visi yra tiesiog... O taip pat eina ir viskas. Nes aš sutinku savo gyvenime labai panašius žmonės, labai skirtingi, atrodančius. Kiti neįdomus. Ne, ta prasme, jie gali būti, vienas gali būti dainininkas, kitas gali būti verslininkas, bet jie viduj tokie patys, bet jie tiesiog atrodo kitaip, gyvena kitaip. Bet šiaip pat vidus jų yra toks pat, arba ten bendravimo maniera, arba dar kažkas, žinai, skiriasi. Bet aš manau, kad ne, mes, ta prasme, ne tie patys. Nes man kartais atrodo, kad bendrai žmonija, nu, sakykime, jo, yra skirtingi žmonės, skirtingi, galbūt jų... aš kažkaip viską montuoju dabar laiptukais tokiais. Ir gal kastom, vat, kaip, ne, jeigu ten iš kažko... Gali kažkas pykti, kažkas, žinai, džiaugtis, kad jis ten aukštai stoja, bet tai ne dėl to, kad tu tiesiog gimėjai toks. Nu, galbūt taip, tau pasisekė, aplinka buvo kitokia, tu išugdėjai šitą, sutikai žmogų, kuris tave nukreipia, kur tu dabar esi, ir tu esi aukščiau laiptuku, negu, pavyzdžiui, ten kiti žmonės. Žmonės, su kuriais tu dabar, sakai, va, bendravusi, panašus, jie irgi yra, nu, šalia tavęs tais laiptukais. Kas žinau, kas aukščiau, bet jie yra arti. Bet yra žmonė visiškai kitokio. Ir kaip, jeigu pakliūtum į visai kitokią aplinką, man, tarkim, tai buvo irgi, atrodo, aš ir taip sakau, vat, bendrauja su savo tom draugiam, su savo bendradarbiais, su to, kas įdomu tau, atrodo visi žmonės tokie pat. Pakliūni kažkur į visai kitokią aplinką, supranti, kad tas žmogus yra, jis tiesiog masto kitai, pasigalvoja, kiti failai, kiti kažkokie mygtukai ir jis niekada tavęs nesupras, jis niekada to nedarys. Kol tu atsinenorės, va, nu, perlipti tam vieną laiptuką, kaip perlipti, nu, ugdyti kažkokias tai charakterio bruožas ir taip toliau, nes savybės. Tai, va, aš tikiu, kad mes iš vienos pusės visi vienodi, nes visus vedė patys instinktai, visi sunkioje situacijoje elgtųsi taip pat, iš kitos pusės tai tik tai priklauso nuo to, kiek tu darbo įdėjai savo asmenybę, kokias savybės tu ugdai dabar. Tu gali likti visą gyvenimą, gali išugdyti naujas, ne, ir nusipilnyti kažko daugiau. Kita vertus, man atrodo, tai buvo visą laiką. Tik keitėsi dekoracijas. Ir mūsų tėvai, jie lygiai taip pat buvo. Kažkas buvo drąsus, kažkas buvo nedrasus, kažkas ėjo prieš sistemą, kažkas dar kažką darė. Buvo tik tai, žinai,
kalba apie džinsus, o ne tam, nežinau, ko mes dabar siekiam. Jo, technika kažkokia skiriasi. Tiesiog, dekoracijos kitokia, žmonės visi tokie pat. Vidus, man atrodo, tas pat. Ir viduramžiais tas pat buvo. Visi siekia to paties. Laimės, meilės, intrigos, apkalbos. Tas pasikeitė. Iš tos pusės sutinkus, taip, tikrai. Mums tik patinka, man atrodo, galvot, kad mes tai kitokia. Pas mus kitokia karta, mes tokie žinome. Tiesiog technologija dėka, mes kitokie. Mes galim ten. Nu, prieš 30 metų turbūt mūsų tėvai nesuprasdavo, kaip galima dirbti, tiesiog turint kompiuterį ir viskas. Tada to netgi nebuvo. Nu, tai... Bet jie nesupranta dabar, kaip mes švaistam laiką, aš tiesiog prie vieno staliuko ir prie vieno kompo. Atrodo irgi keistai iš šono. Globališkai pagalvoti. Tavo vaikas daug laiko praleidžia su planšete arba su kompu, su telefonu? Namie ne. Seneliai, aišku, leidžia daugiau. Pas mane namie, galima sakyti, nėra kompiuterio, jis yra mažas, paslėptas, planšetės. Pastovė paskutinę pakraptas. Tiesiog, gudrybių, sakykime, dėka, jis to mato mažiau. Taip, jis žiūri, jis žino, jis ten ir daug ką moka. Ir turi savo planšetės, kur jom pridovanojo senelį ir taip toliau, bet aš to neakcentuoju, aš pati nesėdžiu pastoviai. Man nelabai patinka iš tikrųjų tie dalykai. Aš esu toli, man dabar galbūt labiau reikia, aš dabar daugiau domiuosi dėl to, kad turiu darbą, tą sportą dabar bandau kažkaip, dabar tik pagalvau, kad galima, žinai, šitą ten Facebook'e kažką daugiau daryti. Ta pati elektroninė parduotuvė, kuri man suteikia, žinai, galimybę... Nebūti tą pačią dieną, tuo pat metu, tam tikrą vietą. Taip, bet ir tiesiog kalbėti masėm iš tikrųjų, nes mes jau sukaupim ten 15 tūkstančių sėkėjų, tai yra labai įdomu, smagu. Ir va tas dalykas man aišku patinka ir patinka, tai žinai, kažkokia parašyti įdomią žinutę, ne tik tai apie reklamą, apie batus konkrečiai, bet kažką tokio, gal naudingo, gal kažką prajuokim, gal susimastyt, gal tiesiog užvestam visus aplinkui, kad dalintosi, kad komentuotų, tai yra smagu. Bet aš labai stipriai to neakcentuoju. Man asmeniškai tai visi internetiniai dalykai, jie mane varkina, labai patinka, žinai, nes telefonai ir bendrat gyvai. Bet tu negalvoji, kad tie patys vaikai, kuriam prieš 10, prieš 15 metų, kurie pirmieji pradėjo naudotis galbūt tais, nu, ta kita era jau visais internetiniais dalykais, puslapis ir taip toliau, jie po to užaugo, matė, kas yra, kaip viskas veikia ir jie po to sukuria Instagramą, Snapchatą ir taip toliau. Negalvoju, kad taip, jeigu dabar labai ribosi, sakykime, savo vaiko, arba tos mamos, kada labai riboja, ten iš vis neduoda, sakykime, naudotis smartphone arba šitoje, tai jie tiesiog neįsikoja koją su laiku ir kada ateis laikas. Jie visą pirmą pasivys, nu, ta prasme, atsigrėps po to. Dviejų metukų vaikas puikiai, neskaitydamas moka viską, žinai, įjungti ir suvokti, kur kas yra, jie pasivys va taip va greitai, jiems yra paprasčiau, man atrodo, čia kaip, nežinau, genetinė atmintis, galbūt tai, na, mes jau kažko, mums reikėjo išmokti, jie jau tai pagavo tiesiog, ne, tai jie pasivys tikrai. Kitas dalykas, kokias vertybės tu įdėksi, jeigu tu vaikui kažką drausi, žiauriai drausi, jisai fu fu fu, man atrodo, jis labiau varės, jisai įdomu, kodėl ten fu. O nedaug dėvės pažiūrės, kad ten ne fu, ar tėvai meluoja, tada tu autoritetą prarandi. Todėl reikia tiesiog aiškinti, kodėl tai yra gerai, kas tai, kodėl yra blogai. Kompiuterio pagalba turi labai daug gali ką padaryti. Pavyzdžiui, per savo fitneso tą puslapį aš tiesiog dalinuosiu patarimais, įkvėpiu geriam darbam. Kitas gali padaryti visiškai priešingą, daryti kažką blogo, komentuoti blogai, ne, ten, heitinti ir taip toliau. Kitas gali padaršą daryti, pardavinėti, tu gali mokyti, kaip pasinaudosi. Tai ir vaikai turi tą suprasti, kad tai nėra blogas, juodas, baltas ar geras tik tai super. Super, jeigu tu apsikrovėsi technologijom, tu išmanus. Tu išmanus, jeigu tu žinai, kad naudotis, bet nesi jo vergas nuo to viso gyvenimo. Taip atrodo. Iveta, ko tu bijai? Nu, ko? Tik kokie klausimai, normal. Aš visko bijau. Man atrodo, žodis bijau paskutiniu metu, pas mane dažniausias yra. Ten kažką, oi, bijau. Bet mes ne apie vorus, ne apie aukštą. Ja, aš taip supratau. Sakiau, aš dalykų nebijau, kaip tai. Ai, gal aš ir nieko nebijau, nes man atrodo labai drąsiai apie tai kalbu, ne? Jeigu aš pavyzdžiui, kad aš bijau, mane nervina, kad aš dažnai kartuoju tą žodį, aš bijau to. Netgi paprastai kalbuoju, bijau, kad neateisiu, ne? Pavyzdžiui, ką aš čia šneku? Ir stengias tą dalyką padaryti. Nu tai va, bijau, kad jam nepatiksiu. Ir bus neįdomu, bet vis tik ateinu. Tai va, man atrodo, taip, bijau daug.
Ir mūsų paskutinis klausimas, kažkaip pastaruoju metu aš jį pradėjau uždavinėti bene kiekvienam. Įsivaizduok situaciją, jeigu visos pasaulio kameros būtų nukreiptos į tave, visi absoliučiai žemės gyventojai žiūrėtų, sakykim, tada televizorių, telefoną, dar kažkur, jie matytų tik tai tave ir tu turėtum keletą minučių eterį. Ką tu pasakytum visam pasauliui? Pasaulis sukasi aplink moteris, todėl rūpinkitės jomis, o moteris turi rūpintis savimi. Neslapinti, jausti širdimi, nebijoti išsakyti emocijų, nes būtent neišsakytos emocijos, neišsakyti jausmai, kaip ir vyrui, kaip moteriai veda prie to, prie didesnių problemų. Likite ištikimi savo, savo pasirinkimui, kas yra ir tiesiog versle, kas yra šeimoje, na, likite ištikimi savo vertybėm. Nes be jų mes tiesiog esam niekas. Ir kokios dekoracijos besikeistų, kaip žmonės besikeistų, tas dalykas tampa, sakykime, neaktualus, jeigu tu prarandi save. Tai tik tiek. Ačiū Vita, kad atėjai. Ačiū tau. Kaip visada, sveikatos tau ir tavo šeimai. Be sveikatos, na, visi tikslai bus tiesiog nereikalingi ir tiek. Aš tikiuosi, kad pasimatysim dar ne kartą. Aš irgi taip tikrai. Tai va, o šiaip tai iš tikrųjų labai gerai pasakyti, kad neprarasti savęs ir būtent tą, žinai, jeigu kažkas dar netrado savęs, tai ieškoti, pasim, turėti drąsos. Leisti savo. Leisti savo, vat, norėti, leisti savo svajoti, leisti savo daryti, ne? Tai va. Ačiū tam. Ačiū labai.